Teodoras Narbutas. Lietuvų tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvų mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji dievai. 57 puslapis. UKA I. Šis pavadinimas reiškia tą, kuris buvo anksčiau už laiką. Tai aukščiausiosios esybės ypatybė, laikytina atskirų dievų. Tikriausiai tas dievas dar buvo Okas, taip pat Oras kadangi šie žodžiai reiškia meteorų skrydį, klimato permainas laiką. Šio dievo garbiai buvo švenčiama šventė apie gruodžio 25 dieną. O ta šventimas be dievui skirtų apieigų, žinios apie jas mūsų nepasiekė, daugiausiai skirtas apsivalyti nuo nuodėmių, ateičiai būrti, bičiuliškai plotauti. Toji šventė vadinosi Oka atgimimas - laiko atgimimas. Tai buvo tas pats dievas kaip ir Slavų kalėda, senojo pasaulio mitra, kurį apskritai garbino daugelis senovės tautų. Persai, romėnai ir kiti kaip tik kalėdinių laikotarpių arba prieš metų pabaigą šventė paslaptingą mitro šventę. Atgailaudavo už nuodėmes, savo misterijose vaizduodavo gamtos atgimimą, rengdavosi naujam, doram gyvenimui. Kai kurie kronininkai, kaip Vanginis ir Metelius, lygina šį dievą su perkūnu kadangi jis buvo laikomas dangaus ir žemės viešpačiu. Jų nuomonės nėra nepagrystos, nes tai buvo suasmeninta aukščiausiojo dievo savybė, kaip ir daugelis kitų aukštesniojo lygio dievų, besiskiriančių tik savo pavydalu ir skirtingais mitais. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji, Perkūnas. Perkūnas, Jupiteris Grausmavaldis, Jupiter Tonans, senovės Europoje labiausiai paplitęs dievas, dievų dangaus ir žemės karalius, gamtos valdovas. Žmogus, vadovaudamasis įgimtų jausmų, pajutęs dievas savo širdyje, protų ieškojo jo aplinkoje. Jis jautė, kad visa, kas vyksta gamtoje, turi turėti savo kaltininką. Todėl pripažino savo viešpatį ir visų dalykų valdovą, ėmė įgarbinti, bet garbinimas visuomet džengia kartu su baime. Todėl savo jausmais linkęs garbinti reiškinį, kuris atrodė labiausiai įgazdino. Audros, krūšos, žaibai, griausmas - šitokie baisus reiškiniai su keliami nesuprantamų dangaus jėgų, labai traukia žmogaus dėmesį. Jų jėga greuna, daužo, naikina viską, nečventiklas ir dievų stabus. Taigi tos jėgos valdovas turi būti galingiausias dievas. Šitą dievą žmogus pripažino aukščiausių visos gamtos viešpačių ir davė jam perkūno vardą. Lietuvių giminės tautos perkūną garbino ko iškilmingiausiai. Su reguliariomis apeigomis jam buvo skirti miškeliai, su tam tikru puošnumu įrengto šventyklos. Žiniai kasdien aukodavo jam aukas didelėse šventyklose. Jo ženklų buvo pažymėti vyriausiojo žinio krivių krivaičio nešiojami drabužiai. Perkūnui buvo paskirta viena savaitės diena - penktadienis, kuris buvo laikomas šventadieniu. Tikėta, kad visos oro permainos priklauso nuo perkūno valios, todėl žemdirbiai jam buvo labai pamaldus. Buvo melžiamasi nusiemus kepurės. Lietuviai kaimiečiai iki šiol dar nepamiršo šio gyvaičio, kai supykę siunčia kam nors dangaus kerštą, Perkūnas įeina į prakykimo formulę. Sutrupintas akmuo, žaibo trenktas medis jau tampa kokio nors garbinimo objektu. Esama dainų, iš kurių aiškėja, kad ašulas buvo priskiriamas perkūnui. Vokiška rankraštinė JFR kronika, apie kurią papasakosime žemiau, minėdama šio dievo šventyklą Vilniuje, nurodo atskirą papildymą. Perkun arba perkūnas lietuviškai reiškia greustinį. Tai buvo tikras lietuvių Jupiteris. Tačiau jis turėjo ne vieną pavadinimą priklausomai nuo to, koks kultas buvo toje ar kitoje provincijoje. Beje, jį vadino jau arba jau, o prie oderio jese. Lasitskis jį dar vadino pargu. Latvijai prie jo pavadinimų pridėdavo epitetą debes bungotais. Taip pat vadino vezais tėvs, senasis tėvas, arba tiesiog vezais senis. Įsivaizdavo jį gyvenantį danguje arba važinėjantį debesimis ir žiūrintį, ką žmonės beveikia. Dar dabar sako, kai greužia griaustinis, Vezais baraks, Senis barasi arba Vezais kakjas, Senis aprieiškia ten savo buvimą. Šiuos pavadinimus ypač jaou verta paaiškinti. Iš mitologų žinome, kad seniesiems daug dievystės išpažinėjams jau ir jaou. Reiškia tą, ką izraelitams Jahova. Pasak jų, Jupiter yra kilęs iš pater Jahova. Kaip Die Spiter reiškia pater dei. Senovės lietuvių kalboje kun, kunks, kunigas reiškia tą patį, ką senovės romėnų dominus, aukščiausiasis viešpats. Skiemuo per tikriausiai yra pater, senovės lietuviams žinomo žodžio santrumpa. Iš čia per kun arba per kūnas. Reikšmė atitinka tėvą viešpatį. Trumpiau aiškinant, žodžio perkūnas kilmė iš lotynų kalbos galima teikti, kad jis galėjo būti kilęs iš žodžio perkuterė, kadangi trenkia. Karamzinas, stengdamasis išaiškinti to patie žodžio kilmę, pagaliau išveda jį iš indų kalbos, kurioje perun reiškia didelį. Slavų perun, lenkų perun iš tikrųjų nėra slaviški, kadangi toje kalboje joks žodis neprasideda skiemenių per. Iš tikrųjų sakoma grom. Taigi jis yra pasiskolintas iš lietuvių, tik be priebalsies ką. Iš tikrųjų, slavais tapmeldžiai Jupiterį nuo seno vadino Jesse. Tik tada ėmė vadinti Perūnų, kai jų dalis iš lietuvo su pasisavintų kultų susilėjo su slavais rusais. Rusų istorija liudyja, kad 1980 metais tą garbinimą įvedė Kijeve, Vladimiras didysis liepęs pastatyti ant kalno to dievo stabą, visiškai tokį, kokį buvo matęs Varjagu Lietuvoje, kitaip Prūsijoje arba dabartinėje Prūsijoje, kadangi tenais večiavosi pabėgęs iš Naugardo bijodamas savo brolio Jero Polko. Vladimiro vietininkas Sveneldas tuo pat metu įvedė perkūno kultą didžiajame Naugarde. O tai aiškiai rodo, kad seniaus lavai rusai negarbino Jupiterio su tokiomis iškilmėmis ir aišku, jis buvo garbinamas ne perūno vardu. Kai pasigirsdavo, greustinis senovės prūsai pasak, jie nebergerio prašydavo greustinio dievo paprastai tokiais žodžiais. Deve perūnas apsolomus, lietuviškai sako, deve perūne apsaugok mus. Lietuvių dievas atrodo atitinka skandinavišką Tora, kurio peigų Lietuvių tautos tikriausiai nemažą perėmė per ilgamečius ryšius su skandinavais. Kalbant apie šį mitą, galima dar pažymėti, kad indais savo dievą Višnu po tam tikro jo persimainimo arba įsikūnymo vadina Adivaradžia Perunal. Taigi, Perun arba Perkunas Lietuvių tautos prosenelėms turėjo būti žinomas labai seniai, dar prieš jiems susisiekiant su indais. Ir tas vardas turėjo reikšti aukščiausiai į dievą, o vėliau, kai imta garbinti titanų giminę, prilipo prie Jupiterio. Sprendžiant iškreipinių į jį ir maldelių išlikusių kronikose ir senovės užrašuose, terminas devas buvo taikomas kaip tik šiam dievui. Jis yra ne tik tiesiogiai kilęs iš pelazgų graikų kalbos, bet dar yra panašus į žodį div arba def, kuriuo senovės persai kreipdavosi į arimaną, reiškus į jiems aukščiausiąją esybę. Stenderis, latvių kalbos gramatikos autorius, straipsnėje apie tos tautos mitologiją aiškina mitologinių terminų kilme su keistu nusistatymu. Jokių būdų nenori pripažinti jų kilmės iš graikų ar lotynų kalbų. Nuobodžiausiai stengiasi surasti vietinių žodžių, kad tik nereiktų vartoti lotyniškų. Taigi straipsnėje Devs, Dievas, kildina jį iš žodžio deviais, davėjas, nors Devs yra perimtas iš devas. Iš originalios lietuvių kalbos, kurios šaka yra latvių kalba. Todėl to autoriaus aiškinimai labai dažnai netitinka tiesos, nors jis žinojo daug liaudies padavimų ir burtininkų arba lietuvių bardų dainų. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji dievai. Kovas. Karo dievas. Lietuviai kovų vadina mėnesį, kurį ir romėnai buvo priskyrę dievui Marsui. Norint apibūdinti kariškos laikysenos ir išvaizdos žmogų, lietuviškai sakoma kavinga kartu - kariškas veidas. Žodis kava reiškia mūšį arba karišką kovą. Streikovskis tą dievą vadino hauri rari. Kai kuriuose tarmėse haulas, tiksliau kaulas reiškia kaulą, todėl kronikoje gali būti klaida - turėjau būti. Hauly Rari arba Haulyarės. Taip galima paaiškinti tą mitologinį terminą ir jis reikš kaulinis arės. Be abejo, senovės tautos, dar menkai išmanydamos apie metalus, vietoj kertamųjų karo ginklų vartojo aštrius kaulus. O graikų ir alanų arės reikšmė sutampa su Marsu, nuo žodžio arės mūšis. Alanai, kurie nesikį kontaktavo su lietuviais, garbino kalavijo pavydalo arėsą. Lenkėsi jam su ypatingomis apeigomis. Ta dieva lietuviai vadino zverinę. Dievo kovo ženklas buvo žirgas arba juodas gaidys, kurie jam būdavo aukojami. Jam melzdavosi, kariškai apsirengę, atsisėdė balnuose, šarvuoti su šalmais, prisisegė kardus, suėtimi rankoje. Iš Marienburgo karaliaučiaus Stalino seninų aiškėjo, kad lietuvių karo vėliavose paprastai būdavo pavaizduotas žirgas arba gaidys. Talinę, švento Olafo bažnyčioje pats mačiau medinį kotą su kažkokio audeklo gabalu, kuriame buvo žalvarinis balandžio dydžio gaidys. Tada tai laikyta pagonybės laikų vėliava paimta Latvijoje. Man sakė, kad karaliučiuje buvo kestučio vėliava, kurioje pavaizduotas šuliuojantis juodas žirgas, o ant jo juodas gaidys. 1809 metais Mariampolės apskrityje, netoli nuo kairiojo Nemuno kranto, Lokaičių kaime, Kaimietis Kavaliauskas įdirbdamas kinimą arimui po supūvusių kadaise milžiniško ašulo kelmų rado daugybę įvairių ginklų nuolaužų. Tai buvo rūdžių suėsti kalavijai, kardai, berdyšiai skydai, antveidžiai, kai kurie variniai ir sidabriniai daiktai. 1813 metais jo mylista Daujotas, anometinis lokaičių palvarko nuomojojas, man pasakojo, gavau varinį žiedą dviejų su pusė tsolio pločio. 11 solių diametro ilgio. To žiedo pušybą aš kuo tiksliausiai perpiešiau. Iškalti žiedos kartoje ženklai yra kariški, o gal tai kokie nors gerbai ar simboliai. Pliešusis paukštis, jėtis, skeptras, vamsdis su pakaba, persmeigta jėtimi žvierijas galva, kalavijas. Apačioje lietuviškas parašas. Kavas, kavas. Padėk mums. Tai yra kove, kove, padėk mums. Tai buvo lietuviško karo trimito apkala. Vamsdis buvo išrago ir supuvo žemėje. Rusiškos raidės panašios į tas, kurios yra ant Maskvos didžiojo kunigaikščio Dmitrieus Doniškio monetų. Todėl šį senieną turėtų priklausyti 13-am amžiui. Reikia daryti išvadą, kad ažulas, iš kurio kelmo iškastyti senovės ginklai turėjo būti šventas. Ant jo buvo kabinami dievam saukojami ginklai. Mat, kaip sako, padavimai. Toks paprotys buvo nesvetimas lietuviams, tų ginklų niekas nedrysdavo liesti ir kai iš senatvės medis nugriuvo, aukų trofėjų likučiai prasmego puvenose. Henriko Latvijos kronikos prierašuose arba pastabose, kurias XVII amžiuje parašė kažkoks kunigas Glumeris ir kurias turiu rankoje, tarp nedaugelio Lietuvos istoriją liečiančių dalykų yra parašyta, kad kai 1243 metais Livonijos riteriai, šaukdami tikrojo dievo vardą užpuolė lietuvius, šie savo ruoštų rėkė: Jok kauau, jok kauaitė, jok kove, jok kauaitė. Anot autoriaus, tai buvęs šios tautos karo šūkis arba kreipinys į jų karo dievą. Tuose pačiose pastabose dar yra užuomina apie vieną lietuvių vadą ar kunigaikštį vardu Dangerutis. Ten sakoma, kad tas garsus karžygys buvo karo dievo vadinto Kauas žinys. Šis karžygys, kurį Livonijos riteriai klastarba pasaloje sugavo ir laikė surakinta Cesių pilyje, nusidūrė savo paties kalavijų, kurio iš jo netėmė pagerbdami jo lūmą. Ta kalavija riteriai gražino kunigaiščio giminėms, tarpininkaujant rusų kunigaiščio visvaldžiui Sevalodui, kurios sost nebuvo, Ersikos pilis prie dauguvos, autorius nuomonė dabartinis daugpilis. Ta kalavija lietuviai paskyrė savajam karo dievui. Kiek kartų jį turėjo su savimi kovodami su livoniečiais, tie kartų nugalėjo, nes buvo įsitikinę, kad jų karo dievas padėjęs keršydamas už nužudimą Dangeručio, kuris, kaip jie mane, nelaisvėje buvo nužudytas tuo kalaviju. Senovės persai turėjo karingą dievaitį vadintą Kaus. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga. Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji dievai. Santvaras. Dienos šviesos poetų gydytojų dievas. Atrodo, tas pavadinimas bus kilęs iš graikiško soter, kuriuo vadintas dievas, aukščiausio gėrio kurėjas. Ta žodį Ciceronas aiškina taip. Jis est nimirum soter. Kysalutėm, Dedit. Tai yra išganytojas. Pasak kronininkų jis dar vadinamas Švintes Tiks, Švaistiks. Anot Bogušo, Jaučio Bobis. Mūsų tyrimais lelus. Lasitskis pažįsta jį Gabijos vardu ir pateikia tokių duomenų apie jį. Kai vasara šlape ir sunku išdžiovinti javus laukia, juos džiovina jaujose. Ir nusilenkdami Deiviai Gabijai maldauja jos, Šitokiai žodžiais. Gabija dievaitė, pakel garą, neleisk į birkščių. Tai reiškia gabija, mėla dieve, duok daugiau šilumos, neleisk ugniai per daug į birkščiuoti. Ši maldelė yra ugnies užteikimas jaujoje, kad nekiltų gaisras. Pritaringi žemaičių valstiečiai tebe kalba ją dar dabar, kurstydami ugnį savo džiavyklose. Reikia atminti, kad antiko žmonės saulę laikė ugnies šaltiniu, Ir garbino ją kaip to elemento dievybę, vadindami taip pat gabi, gabalus, gelio gabalus. Pažiūrėk į mitologijos žodynus. Visose tautose ugnies ir saulės arba Apolono garbinimas sutampa. Ugniai ir sauliai buvo nusilenkiama visur, kur tik stabmeldiškoji religija turėjo išorinę išraišką ir žinius. Graikai sakydavo, kad šiaurės tautų Apolono garbinimas buvo labai pagarsėjęs. Todėl Apolloną vadino šiauriniu. Lietuvų liaudies rugėpjūtės dainuose yra posakis Saulės gaivinantis spindulys. Vartojamas pasakymas garų korų. Matytai primena padavimą apie Plinijaus pastebėtą Saulės arba Apollono garbinimą prie Baltijos jūros, kur garbinamoji Saulė buvo vadinama koros. Apie tai plačiau kalba ponas Riteris savo šiaurės senovės tyrimuose. Kronininkai mini švaistiksa arba švaistės tiksą. Kaip šviesos dieva. Lietuviškai ta žodis reiškia šviesos teikėja arba žadinančiąją šviesą, o tai atitinka senovės feba. Lietuviam Saulė vadinama Sotuar priklauso pirmosios eilės dievams. Sakytum, lyg pasaulio prikėlėja arba pasaulio dvasia. Vis dėlto ši dievybė pas juos neturi atskirų šventiklų, kaip tai buvo pas visus šiaurės tabmeldžius. Juk jie turi savus šiokios tokios astronomijos mokovus. Skaičiuoja metų laikus mėnesius, savaitės, dienas, savo mėnesį pradeda nuo jauno menulio, savaitę kaip musulmonai nuo penktadienio, kuri paskiria savo Jupiteriui, o antrą dieną po penktadienio, tai yra sekmadienį, jie visai kaip senovės romėnai paskiria sauliai. Šie žmonės labai atsidavė žemės darbui ir su juo susijusiam naminių gyvulių auginimui, atsižvelgiant į tai Santvaras, Sotuar, kaip piemenų dievas, Gauna aukas ir jį garbinti moka skurdžiausiose pirkelėse. Lietuviam Saulė yra ne tik ugnies šviesos ir gyvybės, bet ir kiekvienos lygos įsigydymo šaltinis. Už kalbėjimai naugyvačių įkandimo, augalų gydomųjų savybių atradimas, žodžiu, visa senovės lietuvių žinių medicina buvo globojama Saulės, kurios šiuo atveju buvo šaukiamasi, vadinant ją lėliumi, lelus. Vienoje dainoje pastebėjau, kad gydytojų ir vaistų globėjas yra Lėlius. Lydos krašte, Rodūnios parapijoje, netoli vienas nuo kito yra du kaimai - Lėliušių ir Lelionių. Taip pat Raku apskrityje, Ponų Gorskių dvare, yra Lelionių milžinkapis. Visa tai paaiškina dar mažai ištirtus šiaurės mitologijos mitus. Iš lietuvių mitologijos tyrimų pastebima, kad Lėlius ir Lėlė tai dviniai. Brolis ir sesuo, vyras ir žmona, kažkokios deivės, kurios vardas pamiršta vaikai. Darau išvadą, kad tai buvo Lado, atitinkanti graikų Latona, o jos vaikai - Apolona ir Diana, o slavų mitologijoje - Lelių ir Polelių. Šie mitai jokių būdų netaikomi ledos dviniams, kastorui ir poliuksui, kaip tai mėgintai rodyti. Šios nuomonės klaidingumas atsirado dėl to, kad šitaip mane kroninkas Bielskis, kuriam tikriausiai pirmiau už Latoną atėjo į galvą ledos vardas, panašesnis į Lado, žinoma Lėlio ir Polėlio motinos vardu. Tyriejams stokojant kritiškumo, ta klaida išplito panašiai kaip mūsų mitologų spėjimas, kai kurie iš mūsų Deivės Lado daro graikų Venera arba egiptiečių Izidę, o iš jos dvinių Lėlių vadina Kupidinu, o Polėlių Jemenu. O iš tikrųjų slavų lelum, polelum, lelius ir lėlė arba bendras vardas lelyva reiškia tą patį, ką latoidės arba latonos vaikai. Senuosiuose lietuvių anspauduose randame pavaizduotą lelyvą. Matyt, tų anspaudų būtų anksčiau, nei buvo perimti lenkų gerbai. Juose pavaizduota šešiakampė žvaigždė virš pusmėnulio, apversto ragais aukštyn, nuo jos dar sklinda platus spindulys. Gerbinų autoriai savo sešo gerbo aprašymuose prideda - Žvaigždė turinti būti skaisti - tai yra tolis kleisti šviesą. Mat antiko žmonės, pasako Noelio, Saulė piešinėje vaizdavė šešiakampę žvaigždę. Visos lietuvių tautos turėjo savo dainius panašius į kitur žinomus trubadūrus, skaldus arba bardus, kurie apdainuodavo įvairius tautos istorijos įvykius. Lietuviškai juos vadindavo burtininkais, latviškai burvis. Arba taip pat burts. Kai kuriuose savo giesmėse jie šaukdavosi santvaro, kartais lėlio. Apie tai skaityti straipsnėje žiniai. Santvaras dar atitinka keltų beleną ir slavų baltąjį dievą Bialo bok. Visa tai panašu į Apoloną. Šis dievas traktuojamas kaip Saulė yra elementarusis arba ugnies elemento valdovas. Taip pat kaip indų agni arba agnini ugnies dievas. Su šiuo sieja ir vardo panašumas, nes lietuviškai ugnis - ugnis - ugninis - ugninis - ugninis. Teodoras Narbutas - lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius - didieji dievai. Žemininkas - kitoniškai - kurko kurhus. Gartknochas labai argumentuotai įrodo, kad lietuvių žemininkas ir prūsų kurhus - tai tas pats dievas. Jis buvo žemės dievas, valdė žemės derlių ir tamsa, buvo šviesos dievo antipodas, namų ir apskritai viso krašto globėjas. Lietuviai teikė jam garbę laikydami žalčius ir maitindami juos pienu. Su juo buvo susiję šiurkštus ir tamsus prietarai. Jis priklausė pagrindiniams dievams ir iš jų buvo žemiausias, kadangi valdė žemės elementą. Jo valdžioje buvo viskas valgoma, ko reikėjo gyvoms būtybėms įsimaitinti. Todėl jam buvo atnašaujami pirmieji žemės deliaus grūdai, medžių vaisiai, pirmos užvėjoto žuvys ir sumedžioti žvyrys. Ypatingos aukos jam buvo atnašaujamos rudenį per šventę vadintą Didžiąją. Prūsuose jis buvo vienas iš didžiausių dievų, turėjo labai garsią šventyklą vietovėje, kur dabar jėlygėm beilis, šventasis kirvis, anksčiau vadintoje Šventųjų miestų. Joje degiam žinojo ugnis. Kas met didžiosios šventės išvakarėse šio dievo stabą sudaužydavo ir dirbdindavo naują. Dar jis turėjo aukurą arba akmenį, esantį tarp Frauenburgo ir Tolkmito, ant kurio žvejai atnašaudavo jam pirmas užvėjota žuvis. Apaštalai, apkrykštydami prūsus, daugiausiai vargo, kol įveikė prietaringą tikėjimą šią gyvybę. Kai vokiečiai be jokios priežasties, Ginklu užpuolė taikingus ir vaisingus prūsus, grobė jų turtą, nėkojo laukus, daržus, naikino namus, prūsai bėgo ieškoti prieglopšio pas savo dievą, manydami, kad jis įsigeidęs ir iškeršto atsiuntęs tuos plėšikus. Tad maldavo jo nubausti ir padėti, o kareivinkų drąsumą skatino tokiai žodžiai savo vėliavose. Diu korksupiks, spustiteis, įstuks sus. Tai yra dieve kurkai būkrūstus tiems naikintojams, darykiems bloga. Latvijai tą dievą vadindami Zemnieks garbino visiškai ta pačia prasme kaip lietuviai. Jis buvo namų ir visokio turto globėjas. Naminių gyvulių pirmagimių aukos buvo atnašaujamos per Udenšventę. Jie Latvijai vadino jį Magijas Kungs - dabartiniu supratimu namų ponas, šeimininkas. Šitą gyvybę dažniausiai įkūnydavo žaltys arba koks nors namų fetišas. Ypač jis buvo gerbtinas kaip žemdirbių dievas. Bantkės savo Lenkijos istorijoje išvardydamas slavų dievus aiškiai sako, kad lietuvių gurko atitinka slavų gurovidą, gurovid, nežinia dėl kurios priežasties. Nes jei dėl žodžių panašumo, tai jis apsiriko, lietuviai jo nevadino kitaip, kaip tik žemininku, o prūsai kurku. O jei iš lotynų kalbos kurkus, tai visai nenu žodžio gora, nes gora yra kalnas. Hartknochas nurodo kronininka Grunau kuris linkęs manyti, kad prūsai garbinė dievą Kurho kartu su Mozurais. Mes nustatėme jį atitinkant slavų Černoboga arba Žemioboga, kuris buvo Bielobogo priešingybė, kaip lietuvių mitologijoje žemininkas, santvaro priešingybė. Šio dievo mitas taip pat sutampa su senovės persų Oromazu ir Arimanu, iš kurių matyti ir kilės. Senovės romėnai vadino jį Nigerdeus ir painėjo su Plutono mitais. Senovės aksai jį vadino Atrė. Daug kas stengiasi įsiaiškinti kuršo krašto pavadinimo kilmę. Tikras krašto pavadinimas yra Kur Zeeme, lenkiškai Kuronska Žiemė, vokiškai Kurglant. Nestoras devintajame amžiuje jį vadina Kors, skaityti reikia Kurs. Tai yra sutrumpintas nacionalinis pavadinimas. Taigi iš šito seniausio pavadinimo reikia spėti, kad kraštas pradėtas vadinti Senų senovėje nuo Kurko, o jo gyventojai vadinosi Kurai, Kurjonai. Šis kraštas, derlingiausias ir traškiausias visame Baltijos pajūryje, be abejo, anksčiausiai išgarsėjo dėl to žemdirbių dievo garbinimo, kuris pirmiausia ten įsirutuliojo, vadinasi, todėl tą lietuvių tautos dalį imta vadinti Tartum Kurko arba Kurho šalimi. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji dievai. 58 puslapis. Viršaitis. Šio dievo stabas buvo senoje Romovė šventykloje. Jis buvo labai gerbiamas. Dievas globojo namus, visokį kelnojamąjį ir nekelnojamąjį turtą bei namų gyvulius, taip mano Strikovskis. Pasak Lacitkio, jis buvo žinomas Aukstėjo visagiščio vardu. Iš šio vardo prasmės pastebime, kad tas dievas reiškia tą patį, ką antiko žmonėms - Saturnas. Tas senovės mitas, primenantis labai reikšmingą titanų šeimos asmenį, negalėjo būti nežinomas lietuvių mitologijai. Tačiau Prūsijos kronininkai linkia manyti, kad šiuo vardu buvo garbinamas senovės kunigaikštis Vaidėvutis, nevalakytas dievų. Pagal lietuvių mitologijos dvasę galėjo būti taip, kad aukštesnio dievo mitas vėliau virto legendą apie kunigaikštį, pirmąjį vyriausiai žinį ir tautos įstatymų leidėją, kuris buvo laikomas tautos tėvų, kaip viršaitis buvo dievų tėvas. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - lietuvių mitologija. Antrasis skyrius - Deivės. Budtė. Išminties deivė. Jos vardą paėmiau iš vieno liaudies padavimo išgirsto klaipėdos apylinkėse, iš kurio aiškėja, kad šiuo vardu dievinta išmintis. Šiame pasakojime apie kažkokio garsaus jūrininko nuotikius, tarp kitų moralizuojamų sakinių yra tokie. Išmintis arba protas, kuris sergsti visus gero žmogaus darbus, yra dieviškos būtybės, būties rankoje. Jie apdovano davo, tą dovaną žmonės ir jie išgarsėdavo. Matyt, čia kalbama apie lietuvių minervą, tačiau jos kilmė buvo kitokia negu graikų minervos. Jerodotas aiškiai sako, kad egiptiečiai lengdavosi deiviai Bute, kurios garbinimas buvo ir seniausių graikų paprotys. Noelis straipsnėje Bute pažymi, kad šią deivę Iš indų pirmiausia perėmė egiptiečiai ir japonai bei kitos tautos. Indai turi mums iki šiol dar neaiškų supratimą apie Budos dievybę, nes mitologas vienur sako, kad tai buvęs vienas iš senovės indų valdovų, iš mitinės mėnulio vaikų kartos, kitur šis vardas reiškės planetos Merkurijaus genijų, o dar kitur dieva Višnu, kuris devinta kartą įsikūnydamas, prieėmė tokį vardą kad ir kaip ten būtų, sutampa bramenų nuomonės. Mitologinė būtybė turinti šį vardą buvo išminčius arba tikroji išmintis. Pasak jų blaivesnio to dalyko aiškinimo būda buvęs senovės indų mokytojas ir įstatymų kuriejas, kuris išmokė juos šešių mokslų - astronomijos ir astrologijos, moralės, religinių apieigų, gydymo meno, teisės ir priekybos. Vis dėlto matyti, kad greta to jis dar skėpijo dievo teisingesnio supratimo tiesas ir peikė braminų religinį fanatizmą, kadangi jie iki šiol kupini didžiausios panikos būdai, nors neginčia didelių jo dorybių ir dieviškumu. Labai senais laikais budistų sekta Indijoje buvo persekiojama ir ištremta iš šalies. Todėl budos vyriausiai į kunigai persikrausti į tolimas Azijos šalis. Per juos jau seniai plito šis tikėjimas. Todėl mitologai tą patina Budą su kiniečių fo, birmiečių gaudma, siemiečių semona godoma, egiptiečių būte, japonų būto. Mes manome, kad ir mūsų lietuviška būte priklauso tai pačiai kategorijai. Sutikdami, kad budistai buvo tikri Budos sektantai, juos turime priskirti prie lietuvių tautos pirmtakų, kaip ir vėliau paaiškės dėstant lietuvių senovės istoriją. Lietuvių kalboje dar yra žodis būdas. Būdas, kurio prasmė plati. Įprotis, nuomonė, protas, išmintis. Tad išminties deivė nėra svetimas lietuvių mitologijai mitas. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius - Didieji dievai. Gardaitis. Vėjų, audrų, jūros potvinių dievas. Jūrinių ir visokių laivų globėjas kaip rodo charakteringo jo vardo prasmė. Kronininkas jį vadina kitaip - perdoite, perdoitus, gardoaitis. Tai yra tik terminė vardotmaina. Jūros pavojai, ypač tokios audringos kaip Baltija, gali įvaryti baimės nedrasiausiems jūrėjams. Iš baimės bėgama prie Dievo, o pagal antiginę filosofiją žmonės įsivaizduodavo tam tikrą dievą, kurio buvo šaukiamasi, kai baimė suspausdavo širdį. Štai kodėl visos pajūrio tautos turėjo savo eolą. Kronikos aiškiai liudija, kad lietuviai įsivaizdavo šį dievą kaip milžinų milžiną gyvenantį kažkur jūros vidury. Jo klausėvėjai, savo valiai rankos mostelėjimų, jis sustabdydavo arba pasiūsdavo bangas, palengvindavo arba kliūdydavo laivybą. Žodžiu, tai buvo didysis jūrų ir visų neatsusumos vandenų dievas. Jam aukodavo žuvų, kurias kaip ženkla, kad jis gelmių valdovas atneždavo giliuose induose, ypač jį garbino žvėjai, Latvijai jį vadino gardėts. Pajūrio žvėjai atneždavo jam įvairiausių žuvų. Jis turėjo savo žynį, vardu Sigonotą. Ta pati dievą skandinavai vadino Fro, taip pat dievų satrapu. Šventyklą jis turėjo netoli Upsalos. Aštuntasis Danijos karalius Gadingas kartą patekęs į baisę jūros audrą ir praradęs daug laivų maldavo jo malonės, Juodosiomis aukomis, kasino viešvedai vadino Froblos, auka dievai Fro. Valdant Hotteriui, Balderis pakeitė ją žmonių auka - Edo. Esama dainos iki šiol pa Jūrio žemaičių tebe dainuojamos, kurioje dainuojantis apverkė žuvusius jūreivius pagrobtus paukoti audrai - judime. Juos laukinių žmonių rankos nužudžiusios kaip juodus gyvulius, kurie aukojami audroms. Tai yra, kuriuos buvo įprasta atnašauti Audrų dievui. Teodoras Narbutas - Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius - Didėjai dievai. Atrimpas - Jūros ir Vandens dievas. Dėl jokio kito dievo nėra kronikos atiek nesutarimų, kiek dėl šio. Mes laikysime spadavimų labiausiai atitinkančių Lietuvių religijos esmę. Hartknocho Prūsijos istorijoje skaitytojas ras išvadas apie kronininkų nesąmonės arba apie klaidingas nuomonės tų, kurie kūrė savo spėliones, nepažindami krašto realių. Dėl to dievo vardas buvo rašomas skirtingai. Meletijus ir Vaiselius vadina atrimpu, Lasitskis Andros. Kiti dar randa dievą patrimpa, potrimpa, valdantį tikupę, tačiau mokančiam kalbą, potrimpos ir atrimpos yra tas pats. Vyskupo Petro rankraštyje aptinkame, jie garbino vandenį vadindami Atropos, kurį laikė kilniu elementu. Matyti, kad šio dievo vardas šitai parašytas per klaidą. Tai bus bendras jūrų ir kitų vandenų, kuriais plaukiota dievas ir laivininkų globėjas. Lietuviai gyveno susisiekinčiame su jūra krašte, kuriame daug visokių didelių vandenų. Todėl plaukioti buriniais laivais jiems buvo neišvengiama, taigi jie negalėjo apsėti be savo Neptūno. Gyvenantys prie ežerų lietuviai šaukdavosi to paties dievo vadindami jį ežeriniu. Vienintelis lasitskis įsisaugojo mums šį faktą. Turime užrašytų padavimų, kur dievas atrimpas, laikytas būtiniausių žmogaus reikmių tenkintojų. Jis buvo įsivaizduojamas jaunikaičio pavydalu. Iš pirmo žvilgsnio atrodytų, kad tai prieštarauja Neptūno ypatybėms arba apie atrimpą turėtų būti kitoks mitas. Bet žinoma, kad antikinėje filosofijoje patys pirmieji organizmai atsirado iš vandens. Vanduo laikytas visos gamtos pradžia. Šitoks lietuvių supratimas galėjo apdovanoti amžinos jaunystės savybę tą elementarų į dievą, valdantį į kilnųjų ir pirmykštį pradą, kad parodytų nepaliaujama gyvųjų būtybių ir augalų atsinaujinimą. Atrimpo ženklas buvo javų pėdų uždengtas indas arba urna, pripildyta vandens, kurioje laikomas vandens žaltys. Taip pat kronikos liudyje, jog šio dievo stabas spirale susiraitę žaltys, stovėjęs Romovė šventykloje į kairę nupirkūno. Varinis dievas buvęs su vidutinio amžiaus žmogaus galva. Prūsų didžiojoje vėliavoje buvo pavaizduotas kitoks atrimpas. Jaunikaitis su galva papuošta javų varpų vainiku, stovintis per kūno kairėje. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga. Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji dievai. Kriukis. Krugis. Kalvių dievas arba kažkokia antikinio vulkano liekana. Jis visuotinai pripažintas geriausių kalvių ir to amato globėjų. Lietuvoje buvo praminta stautiškų vardų kilusių iš kriugos - kriukio kablio. Šį vardą mums įsaugojo Lasitskis. Tačiau jis priskiria dievui nepritinkančias savybės, paversdamas į kiaulių globėjų, nors jis pats tų gyvulių globėjais laiko visai kitas gyvybės - tai yra kremara ir prieparša. O pasakoja, kad kažkokie kalviai budraičiai labai karšta jam melčiasi. Kaip žinome iš liaudies padavimų, šie kalviai buvo rūdininkai arba geležies iš vietinės rudos lydytojai. Mitologijos požiūrių juos reikėtų laikyti ciklopų rūšimi. Taip pat padavimuose minimi milžinai žmogėdros, kurie gyvena tarp didelių pelkių prie vieno ežero ir ten kalia geležį. Ksaveras Bogušas savo studijoje 145 puslapyje vulkaną lietuviškai vadina ją gaubis. Šį vardą jis bus paėmęs iš kokios nors dainos ar padavimo, taigi šis dievas buvo žinomas net keliais vardais. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga. Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji dievai. Ragutis. Midaus darytojų, bartininkų, aludarių, degtinės darytojų dievas, kurį ypač garbino aplautautojai kaitenų gėrimų. Lasitskis pasakoja, kad rusai lenkėsi tam dievui vadindami Zosim. Lietuviai garbino jį tam tikrų būdų. Jis turėjo savo aukurus, stabus, šventiklas, žinius, vaidilutes. Plačiau apie smulkmenas papasakosime toliau atskiruose straipsniuose, kuriuose išvardysime jo garbiai atlikinėtas apeigas, renktas šventes ir iškilmės, labai panašias į Romos bakhanalijas. Kronininkai skiria raguti nuo bubilo, pirmąjį pripažindami rūkšties, antrąjį saldumynų šeimininku. Rūkštis tai rūkščių raugas, po fermentacijos tinkamas gerti, o saldumynai tai midus. Priklausomai nuo gėrimo pagaminimo būdo, dievas įgydavo bubilo arba ragučio vardą, kaip tai pastebima ir kitose mitologijose. Iš padavimų apie graikų dievus žinome, kad garsus pranašautojas Melampodas, kuris gyveno Proito laikais, dar iki trojo karo apie 1380 metus prieš Kristaus gimimą, pirmasis Graikijoje įvedė bakhano garbinimą. Todėl tais laikais, kai lietuvių tauta brandino savo stabmeldystę, to dievo garbinimas kitur buvo labai senas ir visuotinai paplitęs. Lietuviai įvedė tą garbinimą savo šalyje, tačiau natūralu, kad neturėdami vynogių, savo bakhui turėjo priskirti kitas ypatybės ir atributus. Nes žmonių polinkiai visur panašus. Piktnaudžiaujančių svaiginamaisiais gėrimais ištvirkimas visur dangstomas Dievo baimingumo skraistė. Straipsnėje stabai pamatysime tam tikrą to Dievo paveikslą. Latvijai matyt vaizdavo jį baisų ir nepatrauklų, kadangi dar dabar, norėdami pagazdinti vaikus, jiems sako, ateina bubolis, paims, pagrieps. Ji taip pat vadino trimpus tik jis visai nesusijęs su atrimpos, kaip norėtų Stenderis, tai buvo paprastas girtuoklių globėjo epitetas. Kadangi to dievo stabas ar kažkoks keistas jo atvaizdas per jo šventę švenčiamą vasario mėnesį būdavo vežiojamas rogėmis iš kaimo į kaimą, o lietuvių kalba rogės vadinamos ragutas, todėl tinkamiausia būtų išvada, kad ir tas dievas, ragutis, plačiausiai buvo vadinamas vardu, kilusiu iš to žodžio. Teodoras Narbutas - Lietuvių tautos senovės istorija, pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius - Didieji dievai. Kabirai. Tai yra trejybė - lietuviškai trejopa, triopa arba stabmeldžių trejybė. Seniausiems ir draugė labiausiai paplitusiems mitams priklauso mitas apie kabirus. Egiptiečiai ir graikai - Romėnai, indai, japonai, slavai, lietuviai ir daugelis kitų tautų turėjo daugiau ar mažiau paslaptingą dievų kabirų ritualą. Bohartas žodį kabirės išveda iš arabiško žodžio kabir, reiškiančio galę. Romėnai tuos pačius dievus vadino dhy die potentes, dhy sociy arba anaktes monarchai. Noelis mano, kad kabirus anksčiausiai pradėta garbinti Egipte kadangi Memphija buvo seniausia jų šventikla. Jerodotas sako, kad pelazgai iš Samotrakės salos atsikėlę į Pelaponesą atsinešė dalį kabirų ir įvedė paslaptingą jų garbinimo ritualą. Antikos laikais šviesiausi ir žymiausi žmonės veržėsi būti paslapčių dalyviais. Šiek tiek vėliau tų gyvybų garbinimas iš Atikos papliuto visoje Graikijoje ir toliau. Enijas savo kabirus iš trojos atsinešė į Italiją. Ypač jiems lenkėsi Alba į Roma, pastarojo miesto cirke, buvę jiems trys aukurai. Žmonės šaukdavosi kabirų ištikus blogiui, namų nelaimiai, jūreiviai per audras, bičiuliai per bičiulių laidotuvės. Dabar sunku tinkamai atskleisti to mito prasme. Pirma, apieigos buvo slaptos, antra, painiava neatsienovės mitologų veikaluose, nes vieni kabirus prilygina dios kurams, tai yra kastorui ir poliuksui. Kiti laiko juos kažkokiu dievu vaikais, tretikėrėtojais arba kažkokiais šventikais panašiais į daktilus, koribantus, kuretus. Tačiau lygindami šiuos pavadinimus vieną su kitu ir aiškindamiesi tų gyvybių prigimti, Mnelė, o vėliau Rolandas, labiausiai prieartėdami prie tiesos sutarė, kad kabirai - trys pragaro arba mirusių dievai, kadangi Proserpina simbolizuoja žemę priimančią į savo iššes visą, kas mirė ir atiduodančią arba gimdančią iš tų pačių iššių, dėl to jie yra pati gyvybė. Merkurijus išreiškia galybę ir lemti vieno ir kito gyvenimo ribą mirti pereimą iš vienos būsenos į kitą. Plutonas po žemį arba egzistavimą po mirties. Tai iš tikrųjų ir yra graikų mitologijos trejybė. Dar atkreipkime dėmesį, kad beveik kiekvienas bent kiek susiformavęs stabmeldiškas tikėjimas yra turėjęs savo trejybę. Indu trejybė - Brama, Višnu ir Šiva. Egiptiečiai turėjo savo kamefius, japonai dievus kami, pono Georgi nuomonė visiškai tą pačius kamefiams, o šie savo ruoštų matyt atitinka slavų trysna. Iš istorijo žinoma, kad senovės prūsai turėjo trejybę, todėl nedvėjosime priimdami kabirus. Į lietuvių dievų tarpą. Apžvelkime ir artimesnius šito tikėjimo paminklus. 1811 metais Drujos apylinkėse nusausinto ežero dugne rastos trys žalvarinės statulėlės. Jos buvo apie 18 solių aukščio, įskaitant pagrindą, dviejų solių storumo trikampę žalvarinę lentą. Figūros ant tos lentos stovėjo nusigrėžusios viena nuo kitos. Žemiau pečių jas visas juose metalinis lankas. Visas priraizgyta ženklų panašių į kažkokį raštą. Jų taip pat buvo ir lentos plokštumoje, ir statmenuose šonuose. Kaimiečiai pardavė drujoje žydams svarą po dešimt grašių, o sverti jos galėjo daugiau kaip du pūdus. Šitą žinią turiu iš vieno patikimo dvarininko, kuris buvo tiesioginis pardavimo liudytojas. Pasak jo, viena figūra vaizdavo kilmingą moterį romeniškais drabužiais. Sudėdama papuošta galva. Antroji atrodė beveik kaip nuogas jaunikaitis su kepuraite, panašiai tas, kurias nešioja Kauno apskryties kaimiečiai. Trečioji vaizdavo barzdota vidutinio amžiaus žmogų, apsirengusi ilgo apsaustų ir su dirželiu, juosiančių plaukus. Tom statulėlėms tygo, keleto rankų, matyt, buvo nulaužtos. Domintis vėliau po dešimties metų, neaptikta ne pėtsako, kur toji lieka nadingo vos rasta atsimenančių šį nutikimą. Žydai nenorėjo pripažinti tai pirkę. Nežinia, kas buvo užrašyta, bet vis dėlto viena žodis to dvarininko nupieštas iš atminties, kaip nagrinėjant paaiškėjo, mūsų raštu reiškia triopą. O tai lietuviškai tas pats, kas slaviškai trysna. Tai yra trys ženklai. Trys simboliai arba figūros arba trys žmogaus egzistavimo tarpsniai. Gyvenimas, mirtis, Ir amžinybė. Apie tai dar kalbėsime aptardami laidotuvių apiegas. Teodoras Narbutas - Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius - Didieji dievai. Patelas - Skraidančių oro dvasių dievas - Savitas aukščiausiosios kategorijos angelas. Kitaip įvadinę - pateno, potelo. Savo stabą jis turėjo didžiojoje Romovė šventykloje per kūno dešinėje. Jo garbiai kiekvienuose namuose laikydavo numirėlio kalkolę. Lasitskis jį žino kaip algį. Algis. Lietuvių kalboje patalas, potalas reiškia mirties patalą neštuvus, ant kurių neša mirusiuosius, katafalka, antikinį būstum. Tikriausiai šio dievo globojami buvo laužai, ant kurių degindavo numirėlius o jų vėles Dievas perneždavo į amžiną buveinę. Čionykščiams kaimiečiams poteliškai yra naktinis draugys Fale Namori. Jų manimų, jo pavydalų pasirodas tas mirties angelas pagrobiantis vėlia. Vėlė įskrendant iš karsto peteliškės sparnais turėjo būti Dievo patelo ženklas. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga. Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji dievai. Poklius. Požemio dievas, numirėlių neštų valdovas, varginantis mirus jų nusikaltelių vėles, pragariškomis kančiomis, nepermaldaujamas keršytojas. Būtų įvairių jo vardų. Pokolus, pokole, pikol, pikole, pragartis, nuo žodžio pragaras pekla. Istorikai žino apie šį dievą tokių smulkmenų. Pasak Jenenbergerio. Lietuviai įsivaizdavo jį senio pavydalu. Sužila barzda, išbliškusio veido, pastėrusiojomis akimis žvelgiančiomis į dangų, galva nerupestingai apmuturiuota baltadrobule. Daugiau baimės jis įvarydavo savo išvaizdą negu savo pareigų rimtumu. Todėl jis labai gazdindavo menko proto žmonės, moteris ir vaikus, nors gana baisus buvo, kiekvienam valdomam stiprių įspūdžių paveldėtų iš vaikystės ir dėl baisių savo keršto padarinių. Poklius viešai pasirodydavo namuose. Tai būdavo tikra dievų rūstybės būsimų namų ir gyventojų vargų ir nelaimių pranašystė. Dievoje apsireiškus antrą kartą reikėdavo atnašauti dvigubą išperkamąją auką. Jeigu to neužtekdavo, poklius siaubingiausių būdų pasirodydavo trečią kartą. Tuomet kildavo neapsakomas išgastis, Nepaprasta baimė dėl greito rūstaus dievų keršto pimpdavo šeimininką, namiškius ir kaimynus. Reikėdavo tuoipat užbėgti už akių, skubėti pas žymų žinį, kokį nors krivio artimą arba pas patį krivių krivaitį. Šis apreikždavo dievų valią, išaiškindavo, ko jie trokšta. Kadangi visuomet būtinai turėdavo būti aukojamas žmonių kraujas, todėl žinys įvardindavo žmogų, kurį reikėdavo atnašauti kaip auką. Taigi šeimininkai ir namiški ir giminaičiai, Negalėdavo nurimti tol, kol nenužudydavo nurodytos aukos ir jos galvos nepadėdavo prie pokliaus tavo kojų. Tačiau vėlesniais laikais tas žinių piktnaudžiavimas matyt nebegaliojo, nes reikalas baigdavosi dosnių užmokesčių žiniui, kuris pats save sužeisdavo ir išperkamąją auką atiduodavo savo krauju. Taip pat būdavo paukojama kokio nors gyvulio galva. Buvo pripažįstamos penkios pokliaus savybės. Pirmoji, jis buvo labai piktas, todėl jį laikydavo visokio blogio kaltininku. Antroji, nuo jo valios ir simpatijų priklausė visos privataus gyvenimo nelaimės. Kam norėdavo, tam pasijūsdavo nelaimę. Trečioji, buvo mirusių vėlių karalius, nusikaltelius kankindavo pragarę. Ketvirtoji, galėjo viešai pasirodyti bet kada ir bet kur. Penktoji, jam patikdavo žiauriai gazdinti vaikus. Iš to žinoma paniška baimė ir antiko žmonėms. Vis dėlto dažniausiai pasirodydavo turtuolių namuose arba pas narsius ir pajėgius kautis žmonės. Taip pat straipsnėje Krūminė pasakosime padavimą apie pokliaus ir tos deivės krūminės dukters nio lės vedybas. Čia tik pažymėsime, kad visose tautose, kuriuose žinomas Plutonas, jis apvesdinamas su pagroptos į pragarą deivės dukterimi. Egiptiečiai, finikiečiai, graikai, romėnai pasakojo tą patį. Indai, kurių Platonas vadinamas Mahadeva, priskiria jam žmoną vardu Kali. Apskritai mitologų nuomonė Platonas yra nekas kitas kaip Stigo, Stikso, Jupiteris, kuris iš tikrųjų buvo neapsakomo baisumo dievas. Prūsijos kronininkai, kurie surinko gana daug duomenų apie šį dievą, jį kaip persekiotoje ir nepermaldaujama, nebent krauju keršytoje, lygina su Skandinavijos odinu. Taigi matyti, kad barbariškai prieštaringas šio dievo prigimties supratimas iš varjago atkeliavo į Lietuvą. Žiniais kleisdami tai, apgavikiškų būdų įgyjo labai didelę galę, kadangi galėjo paversti dievų keršto auką, kurį norėjo. Pats Kryvių Kryvaitis, Užantie nešiojo mažą pokliaus statulėlę, kuri vadinosi Roškas arba, kaip tvirtina J.F.R. Chronika, Roskas. Pokliaus ženklas buvo trys kalkulės - žmogaus, jaučio ir arklio. Teodoras Narbutas - Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius - Didieji dievai. Šneibratas - Paukščių ūkio ir medžioklės dievas. Jam daugiausiai buvo aukojamos vištos antys balandžiai povai. Kitaip vadinosi išvambratus. Jis buvo vienas iš svarbiausių dievų turinčių stabų Romovė šventykloje. Prūsijos kronininkai spėja, kad tai buvo sudėvintas prutenis, taip pat sudėvinto vaidėvučio brolis, vadintas viršaičių. Išeitų, kad dievo šnei bratomitas virto nusipelnusio tautai dievinamo vyro simboliu, Kadangi tie patys kronininkai teigė, jog trejatas vyriausiųjų dievų buvo perkūnas, atrimpas ir poklius, o po jų vyresniaisiems dievams priklausė taip pat viršaitis, šneibrato ir kurko. Tai paimta iš paminklų rastų Prūsijoje, kur kaip dievai buvo garbinami du broliai, vaidėvutis ir prutenis, garbinti per stabus tų minėtų dievų, kurie turėjo ir atskiras savo valdymos rytis. Teodoras Narbutas. Lietuvių tautos senovės istorija. Pirmoji knyga - Lietuvių mitologija. Pirmasis skyrius. Didieji dievai. 55 puslapis. Pramžius. Pramžymas. Pirmasis ir visuotinai paplitęs senojo pasaulio dievas. Jo vardas reiškia lemti likimą, neišvengiamybę - fatum. Streikovskis vadina prokorimos. Lietuviškai tai reiškia tą patį. Kaip liudyje senovės padavimai, šis dievas valdė žmonių, viso pasaulio ir dievų likimus. Apie lietuvių tikėjimą šį dievą sužinome ne vien iš kronikų, bet ir iš liaudies padavimų. Vienoje iš pasakų žinomų sėkmės, taip pat klausmės pavadinimais, pasakojamas toks dalykas. Dangaus aukštybėse yra dievo rūmai vadinami pramžu kuriuose gyvena aukščiausiasis valdovas, pramintas pramžymu. Iš tikrųjų tai reiškia visą žinančią lemtį. Kadangi jo valdžia apima dangų, orą, vandenį ir žemę, bei visas būtybės gyvenančias vidur jų ir virš jų, todėl jo valdžia yra beribė. Vieną kartą, žiūrėdamas į žemę pro savo rūmų langą, jis pastebėjo, kad joje vyksta daug blogų dalykų. Tarpusavio karai, užpuolimai, žudynės, smurtas, nedorybė, tartu maras apėmė visą žemės šalis. Todėl jis pasiuntė dvi didžiausias piktas ir tarp savęs nesutarinčias galybės - vandenį ir vėją. Šie milžinai didžiai jėga puolė varkščią žemę, apvalę ir plokščią kaip plėkštė, sugriebę savo rankomis jie 20 dienų ir 19 naktų ją purti su tokiu įtužiu, kad išnyko visos būtybės gyvenusios sausumoje. Antrą kartą Pramžymas pažvelgiai žemę, kramtydamas dangiškus riešutus, augančius jo pilie soduose. Matydamas, kad žemė į galas, jis sėdė riešutokevalą. Šis nukrito netoli nuo viršūnės aukščiausio kalno, ant kurio buvo susispietę įvairų žvėrys, paukščiai ir kelios poro žmonių, besigelbstinčių nuo visuotinio tvano. Visi tie padarai tuo jau sulipo į kevalą, nes vanduo jau sėmė paskutinį jų prieklopstį. Milžinai neturėjo galios pakengti tam kevalui, nusinešančiam potvinyje nelaimingas būtybės. Pagaliau Dievas trečią kartą pažvelgiai žemę ir pamatęs, kas joje vyksta, pasigailėjo. Jis nutrenkė milžinus į jų seną buveinę, vandenys nuslūgo, audros nurimo ir nušvito linksmas jaunatviškas dangus. Būtybės įsigelbėjusios dangiškojo riešų tokia valią, tuo jau ėmė daugintis. Žmonės poromis įsibėgėjo į tolimus pasaulio pašalius. Viena pora pasilikusi šalyje, iš kur ir kilia mūsų žmonės, negalėjo susilaukti palikonių, kadangi jie buvo per daug seni. Kai šie garbingi seneliai nepaprastai liūdėjo matydami artėjančią mirtį, ypač neturėdami nieko, kam būtų galėję palikti ir savo turtą, Ir savo palaikus palaidoti, Pramžymas atsiuntė jų pagodai vaivorykštę linksminę, kuri patarė jiems šokinėti per žemės kaulus. Kiek kartų senelius šoko, tiek gimė dailių vyrų. Kiek kartų senutė šoko, tiek atsirado gražiausių mergelių. Tačiau išgazdinti netikėto vaivorykštės pasirodymo arba dėl savo pernelyg senyvo amžiaus, jie galėjo šokti tik po devynis kartus. Todėl, Iš devynių porų žmonių išaugo devynios lietuvių tautos kiltys. Visos kitos tautos susidarė iš kitų žmonių porų. Jos įsisklaidė po tvano dėl tarpusavio nesantaikos ir ypatingos neapykantos senelių porai, iš kurios yra kilę lietuviui. Todėl ir šiandien vyrauja neapykanta tarp tautų, kurios nekenčia ir lietuvių. Šis akmė yra dviejų dalykų suplakimas, primenantis Nojaustvana ir Deukalijona. Matriešų tokievalas yra laivo simbolis. Dviejų žmonių šokinėjimas per žemės kaulus primena Deukalijona ir Pira, iš kurių kildinosi graikai. Tautų neapykanta yra senų pirmykščių laikų palikimas. Latvijai šį dievą vadino drepkuliu, kadangi jo galybei priskirdavo žemės drebėjimą. Mat, kaip sako liaudies padavimai, Kai likimas susirūstina žemės, tai ją varkšia taip plaka, kad visa dreba. Latvijų žemėje žemės drebėjimai nežinomi, taigi šį pasakojimą šios tautos protėviai turėjo atsinešti iš šiltesnių kraštų. Tas pasakojimas išlikęs iki šiol. Latvijai taip pat kalba apie tą patį dievą vadindami jį liktens - likimu. Kadangi senovės Latvijų savita filosofija, todėl likimas buvo pagrindinis jos principas. Dar ir šiandien Latvijai kaimiečiai visiškai tiki aklų likimu. Iš jų dažnai galima išgirsti. Tas jau bijai Vinam likts. Taip jam jau buvo lemta. Graikai bei romėnai, kuriuos šiame veikale minėsime vadindami apskritai antiko žmonėmis, turėjo dvi atitinkamas deivybės - Sors ir Fatum. Pirmoji deivė buvo lemtis valdanti pasaulį ir dievus. Antrai buvo priskiriama vienvaldė gale viskam. Ta pati reiškė ir eviternus.